žemės plaučius, imsiu pilnėti prasimegusiam krylių dinastijom. Akis tu toje akių, kas amžina, tas tik prasideda. Pakražiau, plaštą, kaip grėžiasi raštas. Išdygusiu, debesų kurnuose, šitrais žodžius, tėvais nuostabai. Kaip tai yra, kad tai yra, teko krauju marmurinėse šimtmečių. Skrendančio šešėlį. Tik taip atgildas. Čora otak polyh. 16 kartą neatsilieptas. Thank you.
Aukštai per kiekvieną jį pliūna begalinį kisėlių sapnuotojo kūną. Ant jūsų leliukės kraujo lašas nuvaro? Paužina. Aha. Tai buvo velniško ilgumo žiema. Laikas, kaip gumos klyjai. Išlaužyti į šipulius tave, basom kojom išminti. Yra praeivius tolpeliais, pilnos rėčkos, užančiai ir piniginiais iššalta, saulės gražaus mėnesio šalta. Nardai ir nardai, o garsis? Prajovo antrojo metoniminio sando uoliktis, kaimino keliai, nusiraminimą kelią. Atpjau! Dar nuo manęs. Šitą apsikabinko, šitą po galvą. Diduma, mūsų būtų dimensija tokia. 3, 5 ir 1, 6 tas sambalankis. Pikudama Santoro, įdėkinme dugną. Smogas, music, music.